21-asis tarptautinis Vilniaus filmų festivalis Kino pavasaris. Kas jis? Jis net 2 savaites vyko 5 didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Įvyko 1100 seansų. Tai 130 pilnametražių ir 80 trumpametražių filmų. Festivalį apsilankė apie 170 užsienio svečių. Įvyko 80 filmų kūrėjų ir žiūrovų susitikimų. Išdalyta 20 apdovanojimų lietuvių ir užsienio kino kūrėjams. Tai 290 savanorių. Tai 80 renginių. Tarp jų ir daugybė kino industrijos profesionalų pritraukusi 3 dienas trukusi konferencija Meeting Point Vilnius. 14 lietuviškų premjerų. Vienoje iš jų apsilankė ir Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Festivalyje sulaukta virš 100 000 žiūrovų. Jis 21-asis tarptautinis Vilniaus filmų festivalis Kino pavasaris. Šį kartą emocijų pavasaris.